diena. Papasakosiu apie kvapų aparatus ir kaip juos nustatyti. Tai jūs gausite va, tokį Scentwave aparatą. Tada yra blokelis, kuris jungiasi būtent čia. Va. Ir kasetės. Kasetės būna maišeliuose naujos, jas išsipakuojate. Ir pajungimas vyksta vat, per šitą laidą. Į vidų įjungiate. Ir vat, čia yra tokie du iškelimai. Tai gražiai įstumėte. Ir pasakote. Dabar dėl pačių nustatymų, tai šis aparatas gali ir taimeris yra nusistatyti, kada jis išsijungia, įsijungia. Taip pat galima padaryti, kad nuo judesio jisai pradėtų veikti, kai žmogus praeina ir tada pradeda pūsti tam tikrą laiką ir galima, kad pastovi. Na, varlės parduotuvėse, nedideliuose mes išsitestavom, tai dažniausiai mes darome, kad nuo judesio ir statome, ar tai bus prie įėjimo, kažkokios pintutės, arba galima virš įėjimo prisukti su specialiais laikikliais. Pakeisime. Ir virš durų prisukote šitą aparatą tiesiog. Ir kai praeina žmogus, tai nuo judesio pradeda veikti. Kasetės užtenka pagal gamintojo paskaičiavimus, tai 30 dienų. Bet kvapai priklauso nuo visko, nu, kaip yra ventiliacija pas jums padaryta, kokiu intensyvumu leidžiate, ar labai smarkiai, ar ne, kiek valandų ir pagal tai galima įvairiai išlaikyti. Kaune pagal testavimus visus mums užtekdavo 45 dienom, taip pakankamai net iki 2 mėnesių. Aišku, sulik tam tikrom savaitėm tas kvapas po truputį mažiai. Taip, tai kaip atliekamas pats konfigūravimas, jūs įjungite į rozetę. Ir čia matote, yra nustatomi keli režimai, tai on ir jisai pastoviai veiks. Arba timeris, tai čia nusistato valandos ir taip toliau, kuriomis jisai turėtų veikti. Kaip nusistatyti timerį, tai yra instrukcija, bet mes dažniausiai darome ir manau, ten jums pakaks šitų nustatymų, tai ant on visą laiką. Ir režimai yra šitoj pusėje reguliuojasi. Automatinis, tai tiesiog jisai pats jaus, kada įsijungti. Continuous, tai visą laiką veikia. Putimas ir motion tai yra per judesį. Ne? Tai mes Kaune statome dažniausiai judesį. Čia yra kaip garso nustatymai, tai reguliuojasi intensyvumas. Tai dažniausiai užstatome minimaliai. Ir tada yra tokie du svarbus dalykai, tai sekundės, ne? Kiek jisai veiks on ir off, kiek jisai laiko ilsėsis. Ir tokie intervalai. 15 sekundžių, 60 sekundžių ir 180 sekundžių, tai 3 minutės. Pastoviai pus. Tai čia galima įvairiai padaryti, kad mes tai dažniausiai darome gal 15 sekundžių ir veikia. Ir ties off nustatome 180 nebeveikia. Jisai 15 sekundžių paputė ir po to 3 minutės ilsis. Galima tą intervalą padaryti ir 60 sekundžių. Ir kadangi kai čia užstatyta motion ir kai bus nukreipta, kai žmogus praeis ar kažkas suveiks judesio daviklis, tai realiai jisai pradės pūsti. Tai va, tai viskas, ką reikia žinoti. Dažniausiai darykite, kaip ir minėjau, kažkur šalia praėjimo ir nukreipti, kad tai į pačią salę pūstų. Ar virš durų jį prisukti. Galima įvairias zonas ištestuoti, pakeisti vietas ir
tą atrasti idealią vietą, nes nuo visko priklauso. Priklauso, kaip pasim ten juda oro cirkuliacija ir panašiai. Tai toks trumpas video. Per vidurį nustatom, minimaliausiai šitą, tada ant motiono ir pūsti, pavyzdžiui, 15 arba 60 sekundžių ir off ilsėtis 180 sekundžių. Ir viskas. Nakčiai tada net nebereikia išjungti, nes niekas nevaikšto, tai realiai on motion, tai realiai jis ir neveiks. Tai tiek.